patikėkite, tai yra netiesa. Visada yra ką atrasti, visada yra ką naujai pamatyti. Buvimas turistų savo šalyje gali atnešti begalę džiaugsmų. Susipažinti su vietinė kultūra ir matyti ją šviežiamis akimis gali atrodyti šiek tiek nuobodu, tačiau niekada nežinai, ką gali rasti. Tad ir vėl į kelionę. Šiandien yra spalio 27 diena ir mes vykstame link Rietavo. Rietavas yra tolimiausia šios dienos maršruto taškas. Na ir pirmiausia, vykstame iki Varnių miestelio pro Užventį. Netrukus pasiekime Užventį. Užventis tai yra nedidelis miestelis, Kelmės rajono savivaldybėje, maždaug 25 km į šiaurės vakarus nuo Kelmės, abipus Ventos upės. Užventis yra vandenvardinis vietovardis, kilęs prie upėvardžio Venta, pridėjus priešdėlį už. Būtent Ventos aukštupyje ir yra įsikūręs Užventis. Venta beje prasideda, arba išteka, sakome, už maždaug 10 km į pietvakarius nuo Užvenčio. Užventis gana senas miestelis, istorinėse šaltinėse minimas nuo 14 amžiaus kaip Lietuvos didžiojo kunigaikščio Užvenčio dvaras. Pati gyvenvietė kūrėsi dešiniajame Ventos upės krante. 1527 metais minimas Užvenčio valsčius, o 1537 metais ir pats miestelis. Esame parengę išsamesnę miestelio apžvalgą, jame lankėmės ne kartą, todėl ilgiau neapsistojame, tik pravažiuojame pakeliui į Varnius. Įvažiuojame į Varnius, na ir kaip sako žemaičiai, Varniai tai Žemaitijos širdis. Spalio 27 diena ir tęsime kelionės šiuo atveju ne aplink Lietuvą, bet po Lietuvą, nes kelionių ciklą aplink Lietuvą pasienį jau baigėme anksčiau. Na, o šiandien nusprendėme atvykti praktiškai į Žemaitijos širdį. Ir esame Varniuose. Taip ir parašyta važiuojant į šį miestelį, Varniai yra Žemaitijos širdės. Na, nemoku žemaitiškai, čia jau problema, bet ką darysi, Telšiai be abejo yra sostinė, o Varniai yra širdis. Na ir jau esame buvę Varniuose ir padarę nemenką reportažą. Čia matome, už manęs yra pakankamai nedidelis, bet gražus parkas, taip pat Žemaitijos vyskupystės muziejus buvusioje kunigų seminarijoje, Varnių kunigų seminarijoje. Na, miestelis yra iš tikrųjų senas, istorinis, įdomus, dar šiek tiek jį taip pat apžiūrėsime. Na ir mūsų maršrutas šiandien nėra ilgas, vyksime į Tverus. Nuo Tverų pasieksime tolimiausią šios dienos kelionės suplanuotą tašką, būtent Rietavą. Apžiūrėsime Rietavą, na ir nuo Rietavo vyksime link Laukuvos. Na ir jeigu viskas seksis gerai, taip pat užsuksime į Medvėgalę, aplankysim Medvėgalio kalną. Na ir po to grįšime į Varnius ir taip kelionę, šios dienos suplanuotą kelionę tikimės baigti sėkmingai ir įdomiai ir turiningai. Užsukame į Varnių regioninio parko lankytojų centrą. Tiesa, sekmadienį centras nedirba, tačiau vis tiek kažkiek jį apžiūrėsime. Varnių regioninio parko lankytojų centro ekspozicijoje 7 keliai iš Varnių yra pristatomas unikalus Varnių apylinkių kraštovaizdis, kuris lėmė žemaičių gyvenseną. Žinoma, unikalios gamtos ir kultūros vertybės, įdomus pėsčiųjų ir dviratininkų maršrutai, lankomi objektai. Na, kadangi Varnių miestas ir jo apylinkės yra žemaičių žemės širdis, todėl dalis informacijos ekspozicijoje yra pateikiama žemaitiškai. Žinoma, lankytojai gali susipažinti su gana išsamia istorinė
turistinė, gamtinė bei pažintinė Varnių krašto medžiaga įrengtose terminaluose. Varnių regioninis parkas buvo įsteigtas 1992 metais, ir jo plotas yra gana didelis – 33 732 hektarai. Varnių regioninis parkas Žemaitijos širdis, baltiškosios kultūros lopšys, kur stūkso aukščiausias Žemaitijos kalnas Medvėgalis ir kalnų karalienė Šatrija. Prie įvažiavimo į Varnių miestelį yra nedidelės kapinaitės ir keletas koplytstulpių, žinoma, taip pat apžiūrime. Taip pat nedidelis miestelis Telšių jau rajono savivaldybėje, maždaug 33 km pietus nuo Telšių, prie Varnelės upės. Taip pat prie dviejų pagrindinių kelių, tai kelio Telšiai Varniai Laukuva ir kelio Užventis Varniai. Miesto planas yra radialinis. Per miestą teka Varnelė, nedidelė upė, o į pietus nuo miestelio yra ežeras Lūkstas. Varniai, žinoma, yra įsikūrę Žemaičių aukštumoje ir, kaip jau minėjome, įeina į Varnių regioninio parko teritoriją. Varniai įsikūrė 14 amžiuje, kaip jau minėjome, ant Varnelės upės kranto, šalia svarbios Žemaičių pilies. Tai buvo Žemaičių katalikų bažnyčios centras. Po Žemaitijos krikšto miestelyje rezidavo Žemaičių vyskupas. 1320 metais čia vyko medininkų mūšis, kuriame Žemaičiai nugalėjo įsiveržusius kryžiuočius. Vėliau 1329 metais į miestelį įsiveržė kryžiuočių ordinas, o 1377 metais Livonijos ordinas. 1413 metais Lenkijos karalius Jogaila ir Lietuvos didysis kunigaikštis Vytautas Didysis įsakė nugriauti pagonišką šventyklą ir sukrikščioninti gyventojus. Varniuose tikrai yra nemažai istorijos, architektūros bei dailės paminklų. Pavyzdžiui, namas, kuriame 1850–1864 metais gyveno vyskupas Motiejus Valančius. Taip pat Varnių šventųjų apaštalų Petro ir Pauliaus bažnyčia, kuri yra seniausia Žemaitijoje, pastatyta 1691 metais. Taip pat medinė Varnių Šventojo Aleksandro bažnyčia, pastatyta 1804 metais, jau minėtas Žemaičių vyskupystės muziejus, kunigų seminarijos rūmuose ir daugelis kitų. 18 amžiuje Varniai pagal savo dydį ir gyventojų skaičių buvo vidutinis Lietuvos didžiosios kunigaikštystės miestas, tačiau kaip dvasinis ir kultūrinis centras buvo vienas iš svarbiausių. Žemaičių vyskupystės ir krašto istorijos raidoje Varnių reikšmė buvo didžiulė iki pat 1864 metų. Po 1863 metų sukilimo Žemaičių vyskupijos centras carinės valdžios nurodymų buvo iškeltas į Kauną, uždaryta Varniuose veikusi kunigų seminarija. Šiandien Varniai tai yra žemdirbių gyvenvietė. Žmonės čia tikrai gerai žino savo krašto istoriją, didžiuojasi ją ir puoselėja tai, kas geriausia jų yra sukurta. Varnių miestelis pastaraisiais dešimtmečiais išties atgyja. Čia yra netgi šauni tradicija. Už 2 kilometrų į pietvakarius nuo Varnių, Graužų kaime prie Lūksto ežero, kasmet Liepos mėnesį vyksta bliuzo festivalis Bliuzo naktys.
Trumpai apžiūrime Debesnų botaninį taką. Debesnų botaninis takas yra linijinės formos maršrutas, kurio ilgis 1,5 kilometro. Vienas jo galas yra Vytauto gatvėje, būtent Varnių miestelyje, ties Varnelės upeliu, o kitas maždaug už kilometro prie to pačio kelio. Palei kelią yra įrengtas pėsčiųjų ir dviračių takas, kuriuo galima grįžti į pradžią. Pažintinis takas yra nuklotas medinių lentelių danga ir yra pritaikytas neįgaliesiems. Visame pažintiniame take yra įrengti informaciniai stendai, na ir visas Debesnų botaninis takas veda medinių lentelių danga, kaip jau minėjome, todėl ženklinimo niekur nėra. Netoli tako pradžios pastatytas neaukštas Debesnų apžvalgos bokštas, na, o suoliukai yra tik prie apžvalgos bokšto ir pačiame tako gale. Pasiekėme kitą įdomų kaimą, tai Lopaičiai, kaimas rytinėje Rietavo jau savivaldybės dalyje, 1 kilometras į šiaurės rytus nuo Tverų, prie kelio Telšiai Žarėnai Tverai, Laukuva. Yra Lopaičių kalnas, kurį ir einame apžiūrėti. Manoma, kad 13 amžiuje čia stovėjusi kunigaikščio Vykinto pilis. Šalia piliakalnio yra puikiai išlikę senosios lietuvių religijos šventvietės elementai. Tai akmenys su ženklais, trykštantis šventas šaltinis, pilkapais akmenų vainikais, ratais išdėlioti didžiuliai rieduliai. Lopaičių pažintinis takas yra žiedinės formos maršrutas, kurio ilgis siekia beveik 2 kilometrus. Kadangi palei upelį yra nutiestas medinių lentelių takas link šaltinio, maršrutą galima sutrumpinti perpus. Nuo pradžių takas veda sutankinto grunto danga, vėliau eina gerai pramintais miško takais. Link šaltinio upelio slėnio šlaitu driekėsi medinių lentelių takas su turėklais, o stačiose įkalnėse įrengti mediniai laiptai. Pažintinis takas nėra specialiai paženklintas, tačiau nepasiklysti leidžia įrengtos nuorodos su parašytais atstumais iki artimiausių stotelių. Maršrutą taip pat nesunku atsekti pagal gerai pramintus takus. Na, žinoma, tako pradžioje yra stendai su viso maršruto schema. Važiuojant nuo Rietavo į Varnius, keliu Rietavas Varniai, reikia pravažiuoti Tverus. Iš karto už gyvenvietės prasideda Piliakalnio gatvė, kurią nenuvažiavus nei kilometro matosi įrengtas automobilių stovėjimo vietas bei pastatytas paminklinis akmuo kunigaikščiui Vykintui. Čia ir prasideda pažintinis takas. Na, o jeigu važiuojame nuo Varnių pusės, tuomet Lopaičiai yra prieš Tverų miestelį, praktiškai 1 kilometras iki Tverų. Vietiniai gyventojai tiki, kad šio šaltinio vanduo yra stebuklingas ir gali pagydyti įvairias ligas. Tikima, kad šaltinių, kurių vanduo teka iš vakarų į rytus, yra stebuklingas, o būtent čia kryptimi teka ir Lopaičių šaltinis. Ne tik piliakalnis ir šaltinis vilioja žmonės į Lopaičius. Norų išsipildymo vieta, saulės ir mėnulio garbinimo vieta, vaisingumo akmuo, tai dar keletas objektų, kurie traukia įvairių smalsuolių turistų lankytojų dėmesį. Sakoma, kad yra Lietuvoje vieta,
kur ant akmens pasėdėjusios moteris vaikų susilaukia. Kiti rieduliai norus pildo ar sveikatą dovanoja. Ir itin švaraus šaltinio vandens išgėrę pasveiksta ir net svorio numeta. Tai Lopaičiai. Sakoma, kad čia atvykusieji gali ne tik ypatingos energijos gauti, bet ir susisiekti su protėviais. Vienas didžiulis riedulys norus pildo, kiti rieduliai irgi galių turi. Yra ligas gydančių. Užlipus ant Lopaičių piliakalnio atsiveria tikrai nuostabus Žemaitijos toliai. Dar geresnė apžvalgos vieta yra nuėjus apie 200 metrų, kur atsiveria dar platesnė panorama. Taip pat pažintinėme take yra įrengti suoliukai, galima prisėsti ir pailsėti. Piliakalnis yra įrengtas aukštumos pakraštyje, Aitros dešiniajame krante. Aikštelė keturkampė, pailga šiaurės pietų kryptimi, maždaug 25-13 metrų dydžio, iki 0,7 metro aukščio iškilusių vidurių. Jos šiaurės vakarų kraštuose supiltas 50 metrų ilgio, 1 metro aukščio, 15 metrų pločio lanko formos pylimas, kurio išorinis 5 metrų aukščio šlaitas leidžiasi į 12 metrų pločio griovį. Šlaitai yra statūs, gana statūs iki 27 metrų aukščio. Važiuojame toliau ir pasiekiame Tverų miestelį. Tverai yra nedidelis miestelis Rietavo savivaldybėje, kelio Rietavas Tverai Varniai pusiaukelėje, Žemaičių aukštumos pažemėjime, šalia Aitros upės. Miestelis yra išlaikęs žemaitiško stiliaus struktūrą, būtent Tverai yra pačiame seniūnijos centre, kelių iš Rietavo, Laukuvos, Varnių, Žarėnų sankryžoje. Miestelyje yra Tverų švenčiausios mergelės Marijos apsilankymo bažnyčia, kuri yra viena didžiausių medinių bažnyčių Lietuvoje, su žemaitiško baroko šventoriaus vartais ir akmeninė varpinė. Tveruose taip pat yra nepriklausomybės dešimtmečio paminklas, kasmet vyksta visuotiniai atlaidai suteikti popiežiaus Pijaus VI. Bažnyčia istoristinė, stačiakampio plano su apside, dvibokštė. Yra įrengti 6 altoriai. Šventoriaus tvara, kaip matome, yra akmenų mūro. Kadangi yra sekmadienis, kaip tik šiuo metu vyksta pamokslas, dalį pamokslo taip pat paklausysime. Vienas satanistas labai jie džiaugiasi šitą Helovino dieną, nes sako, labiausiai velnias paima sielų, reiškia priklauso velniui daugiausiai žmonių, kiekvienais metais vis daugiau paima. Taigi labai atsargiai, aš tiesiog prašau jūs atsargiai, nežaiskite su dvasiniu gyvenimu ir tarsi nekaltas, tarsi moliūgai. O moliūgas irgi iš kur atėjo, irgi iš Amerikos atėjo, iš pradžių turėjo būti ropės. Tverai taip pat garsėja švenčiausios Marijos apsilankymo atlaidais, kurie švenčiami Liepos 2 dieną, taip pat švenčiausios mergelės Marijos paveikslu, kuris turi tikrai įdomią istoriją. Netoliese matome yra miestelio kapinės, o jose yra įdomi koplyčia. Būtinai einame jos apžiūrėti. 18 amžiaus pabaigoje, kaip ir daugumoje Žemaitijos parapijų, Tveruose bažnyčios šventorijoje laidoti jau nebuvo galima, kapinės buvo iškeltos. Manoma, kad tuo metu atokiau įrengtose kapinėse pastatyta ir kapinių koplyčia.
Naujose kapinėse stovinti koplyčia pirmą kartą minima 1806 metais. Dabartinė kapinėse stovinti Marijos medinė koplyčia oratorija pastatyta 1814 metais. 2017 metais, minint 120 metų nuo trečiosios bažnyčios pastatymo Tveruose, koplyčia buvo atitinkamai suremontuota. Galima pasakyti, kad Tverai yra vienintelis Rietavo savivaldybės miestelis, būtent antroji pagal dydį savivaldybės gyvenvietė, kuri įsikūrusi Žemaičių aukštumos pažemėjime. Kaip jau minėjome, miestelio pakraščiu teka upė Aitra. Ir Tverai yra pačiame seniūnijos centre, labai svarbių kelių sankryžoje. Rašytinėse šaltiniuose Tverai pirmą kartą paminimi 1251 metais Ipatijaus kronikoje, rašančioje apie Mindaugo apsilankymą Tveruose pas žemaičių kunigaikštį Vykintą. Tačiau pats Vykintas, kaip vienas iš didžiausių Žemaitijos kunigaikščių, istorijoje minimas jau ir 1219 metais, kai buvo pasirašoma Lietuvos ir žemaičių kunigaikščių sutartis su Haličo Voluinės kunigaikštyje. Apžiūrime paminklą. Paminklas pastatytas 1928 metais, minint Lietuvos nepriklausomybės paskelbimo 10-metį. 1963 metais sovietinės valdžios nurodymu paminklas buvo nugriautas, atstatytas 1989 metais. Apžiūrime gimnaziją. Nėra tikslių žinių, kada Tveruose įkurta pirmoji mokykla. Viename šaltinyje minima, jog 1804 metais Tveruose veikė parapijos mokykla. Tačiau Tveruose mokykla galėjo būti įkurta dar anksčiau, kadangi žemaičių vyskupas Lopeta laikotarpį nuo 1767 metų iki 1778 metų įsakė kiekviename parapijos miestelyje iš bažnyčios fondo įkurti mokyklą. 2005 metais buvo renovuoti mokyklos pastatai, pakeisti langai, stogo danga, perdažytos vidaus sienos, grindys, įrengti sporto aikštynai. 2008 metais buvo baigti Tverų miestelio aikštės rekonstrukcijos darbai, tuo pačiu sutvarkyta mokyklos aplinka, įrengti nauji takeliai. Tverų gimnazija yra dieninė bendrojo ugdymo mokykla Tverų miestelyje, kuri vykdo pradinio, pagrindinio, vidurinio ir žinoma papildomojo ugdymo programas. Žinoma, mokykla yra Tverų bendruomenės kultūros ir švietimo centras, didžioji dalis bendruomenės renginių vyksta būtent mokykloje. Ir mokykla, aišku, turi gilias ir senas meninės ir sportinės veiklos tradicijas. Kaip jau minėjome, miestelio centre yra architektūrinės vertės bažnyčios statinių kompleksas, kurį sudaro Tverų bažnyčia, Šventoriaus vartai, vienintelis Lietuvoje žemaitiško baroko stiliaus architektūros paminklas, taip pat Tverų bažnyčios varpinė. Kairėje matome nedidelę parduotuvę, į kurią būtinai užsuksime ir apžiūrėsime. Miestelis išties yra įdomus, turtingas savo istorija ir architektūra. Dar šiek tiek apžiūrėsime jį pro automobilio langą ir vyksime toliau link Rietavo.
miestelėje taip pat yra nedidelis turizmo centras, kuris veikia ištisus metus. Žinoma, vasaros metu turistų srautas yra žymiai didesnis nei žiemą, tačiau kasmet jaučiamas didesnis lankytojų susidomėjimas šiuo miesteliu. Na, jeigu esate mėgstantis keliauti, norite sužinoti dalelę Žemaitijos istorijos, būtinai kelionę pradėkite nuo Tverų, būtent senovės žemaičių sostinės kunigaikščio Vykinto tėvonijos. Mes gyvename ne vien savo laike, kartu nešamės ir istoriją. Tokiu šūkiu miestelio stende esate sutinkamas kiekvienas. Beje, 2018 metais Tverų miestelis tapo vienu iš 10 Lietuvos mažųjų kultūros sostinių. Po kiek laiko privažiuojame Rietavą. Na ir Rietavas yra miestas Žemaitijoje, Telšių apskrityje, maždaug 25 km į pietus nuo Plungės. Na ir miestas yra išsidėstęs Žemaičių aukštumos rytuose ir Endrijavo kalvagūbrio vakaruose. Per miestą eina 2 svarbus magistraliniai keliai, būtent Mažeikiai Plungė Tauragė, o į pietus nuo Rietavos susikerta su keliu Kryžkalnis Rietavas Vėžaičiai. Anksčiau Rietavas buvo Plungės savivaldybės dalis, pastaruoju metu tai yra Rietavo savivaldybės centras. Važiuojame link miesto centro ir nuo ten pradėsime pažintį su šiuo miestu. Kaip tik esame centrinėje Rietavo aikštėje, arba kitaip vadinama Laisvės aikštė. Na, čia matome Laisvės paminklą. Na, taip pat yra netoliese Rietavo savivaldybės administracijos pastatas. Toliau einame apžiūrėti bažnyčios, tai Rietavo Šventojo Arkangelo Mykolo bažnyčia, kuri yra šiame mieste, būtent pietrytinėje miesto dalyje ir, kaip matoma, visa yra baltai nudažyta. Yra manoma, kad pirmoji katalikų bažnyčia pastatyta iki 1529 metų, na, o 1721 metais buvo pastatyta nauja medinė bažnyčia. 1846 metais buvo leista statyti naują mūrinę bažnyčią. Na, bažnyčia yra neoromaninė, lotyniško kryžiaus plano, bazilikinė su 2 bokštais. Dabartinė Rietavo mūrinė bažnyčia kunigaikščio Oginskio laikais pradėta statyti po to, kai buvo perstatyta Rietavo dvaro sodyba ir pertvarkyta miestelio centrinė dalis. Bažnyčios projektas parengtas ženkliai anksčiau, dar 1846 metais kunigaikštis Oginskis, Irenėjus Oginskis, kreipėsi į Telšių vyskupą prašydamas išrūpinti leidimą bažnyčios statybai. Bažnyčios projekto autorius buvo Gonsavskis, na, o projektas parengtas Romoje. 1874 metais naujoji Rietavo bokšte neoromaninio stiliaus bažnyčia buvo užbaigta ir tapo tikra rietaviškių baltąja gulbe. Žinoma, ji puošia Rietavo miestą ir yra jo pagrindinis dvasinės traukos centras. Taip, esame Rietave. Iš tikrųjų, labai įdomus Žemaitijos miestelis, nėra labai didelis, tačiau iš tikrųjų įdomus įvairiais požiūriais, istoriniu, kultūriniu, architektūriniu ir panašiai. Na ir kažkada, be abejo, tai buvo Plungės rajono savivaldybės
miestelis, tačiau dabartiniu metu yra savivaldybė, Rietavo savivaldybė, ir tai yra Rietavo savivaldybės centras. Na ir čia yra tikrai puikus miestelis, daug įdomių architektūrinių objektų. Na, be abejo, vienas iš jų yra Oginskio dvaras, rūmai, taip pat veikia Oginskio kultūros istorijos muziejus, be abejo yra mokykla, kitos švietimo įstaigos, na ir taip pat netoli kiti miestai, iki Plungės yra tik 25 kilometrai, taip pat netoli nuo pagrindinės magistralės, geras susisiekimas, na, aplink plyti Rietavo miškai. Na, žodžiu, tikrai spūdingas, įdomus miestelis, apžiūrėsime, pasivaikščiosime, na ir šį bei tą papasakosime apie Rietavą. Laikas papietauti, tad užsukome į netoliese esantį restoranėlį. Išties tai nedidelis restoranas, vadinamasis restoranėlis Muskatas, įsikūręs Rietavo miesto centre, kviečia paskanauti įvairių patiekalų, atsigerti kavos bei smagiai praleisti laiką. Tikrai puikus restoranas. Einame toliau link gimnazijos. Reikia pasakyti, kad 1596 metais Rietave buvo įkurta parapinė mokykla. Na, o dabartinė Rietavo Lauryno Ivinskio gimnazija yra viena seniausių mokyklų Žemaitijoje. Jos klestėjimo ir nykimo periodai glaudžiai siejasi su Rietavo miestelio istorija. 1988 metais mokyklai grąžintas Lauryno Ivinskio vardas, o 2005 metais mokyklai suteiktas gimnazijos statusas. Keletas istorinių štrichų, žinoma, dar papasakosime plačiau. Daugelio istorikų darbuose ir įvairiuose šaltiniuose yra nurodoma, kad Rietavas rašytinėse istorijos šaltiniuose pirmą kartą paminėtas 1253 metais. 14–15 amžiais Rietavas buvęs vienas svarbiausių Žemaitijos gynybos centrų, viena žymiausių šios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės etnografinės dalies gyvenviečių. XIV amžiuose dabartinio Rietavo teritorijoje suėjo 4 keliai, 3 iš jų nuo Kvėdarnos, nuo Gondingos ir nuo Sedos, nuo Tverų, Kražių ir Medininkų arba Varnių, kirtosi dabartinio miesto centro vietoje. 4. kelias nuo Gargždų ir Klaipėdos turbūt įsijungia į Kvėdarnos kelią, atokiau į pietus nuo dabartinės miesto ribos. Gondinga, Gargždai, Kvėdarna, Kražiai, Medininkai, Tverai tais laikais buvo svarbus Žemaitijos gynybos centrai su pilimis. Rietavas intensyviau vystytis pradėjo porą dešimtmečių prieš pirmosios bažnyčios pastatymą. 1525 metais Rietavas pirmąkart pavadinamas miestu, o tai tikriausiai galėjo būti padaryta tik esant bažnyčiai. 1531 metais Rietavo bažnyčia jau minima Žygimanto Senojo rašte. Apžiūrime Rietavo Oginskių kultūros istorijos muziejų. Žinoma, sekmadieniais muziejus nedirba, tačiau galimos ekskursijos tik iš anksto suderinus.
Muziejus atidarytas 1995 metais vieninteliame išlikusiame XIX amžiaus vidurio architektūrinio ansamblio pastate. Šiame pastate 1874–1903 metais veikė kunigaikščio Bogdano Oginskio muzikos mokykla. Na ir pagrindinė muziejaus veiklos kryptis yra išsaugoti kunigaikščių Oginskių kultūrinės tradicijas ir puoselėti Rietavo krašto istorinę atmintį. Pirmuosius muziejinių vertybių suvokimo orientyrus Rietavo istoriją suformavo kunigaikščiai Oginskiai. XIX amžiuje paskutinę šios giminės rezidenciją Rietave išgarsino ne tik tai unikalių socialinių reformų, švietimo, kultūros, mokslo, technikos naujovių proveržis, bet ir žinoma puikus meno kūrinių, archeologijos, senovinių ginklų, muzikos instrumentų rinkiniai, puošniai įrištų muzikinių natų, partitūrų kolekcija, na ir žinoma turtinga dvaro biblioteka. Rietavo muziejaus idėją brandino ne viena kultūros puoselėtojų karta, apie tai byloja publikacijos archyvinėse leidiniuose, teminiai užrašai istorinėse fotografijose, įvairūs susirašinėjimų dokumentai. Na ir idėjos gyvybingumą primena ir atskirų Rietavo šviesuolių, mokytojų, dėstytojų gyvenimas, pašvęstas visuomeninį muziejų ar bent jau jų muziejinių kampelių kūrimui. Kaip matome, šalia muziejaus yra puikiai įrengta laisvalaikio aikštelė. Tikrai verta pabuvoti ir išbandyti kai kuriuos įrenginius. Minint Mykolo Kleopo Oginskio 250-asias gimimo metines, Rietavo kraštiečių klubas inicijavo paminklo garsiai giminiai statybą. Per 100 metų Oginskiai nedidelėme Žemaitijos miestelyje pirmieji panaikino baudžiavą, anksčiau nei kur kitur Lietuvoje įvedė elektrą, įkūrė žemės ūkio ir muzikos mokyklas. Rietavo kunigaikščių Oginskių šeimos dvaras suklestėjo XIX amžiaus viduryje, puoselėjamas Irenėjaus ir Bogdano Oginskių. Tuo laiku Rietavas Lietuvoje buvo svarbus kultūros centras. Būtent čia 1892 metais prasidėjo elektrifikacijos istorija Lietuvoje. Rietave buvo įvestas ir pirmasis telefonas. Iš čia jo linijos nutiestos į pajūryje buvusias grafų Tiškevičių valdas. Rietave Oginskio laikais vyko pirmosios Lietuvoje žemės ūkio parodos, daug žmonių susirinkdavo į simfoninės muzikos ir pučiamųjų instrumentų koncertus. Bene didžiausias kunigaikščio Oginskių giminės nuopelnas yra per 200 metų puoselėjamos kultūros tradicijos. Užsitraukęs caro nemalonę, Mykolas Kleopas Oginskis XIX amžiaus pradžioje prieglobsčio ieškojo būtent Rietave. Sumanus diplomatas kovojas už Lietuvos nepriklausomybę. Oginskis, Mykolas Kleopas Oginskis, šiandien dažniausiai atsimenamas kaip kompozitorius.
iki XIX amžiaus pabaigos, kol nebuvo sukurti Palangos ir Žagarės parkai, Rietavo parkas buvo didžiausias peizažinis parkas Lietuvoje. Jis suformuotas 1848–55 metais natūraliame išretintame miške. Parkas rekonstruotas 1904–1905 metais, ir Oginskių laikais 2 metrų aukščio tvara juosė visą 60 hektarų dydžio parko teritoriją. Čia taip pat yra įsikūręs Rietavo turizmo ir verslo informacijos centras. Centras teikia informacijos, konsultacijų ir mokymų paslaugas, rengia ir platina informacinius ir kartografinius leidinius apie turizmo paslaugas, lankytinas Rietavos savivaldybės vietovės ir objektus. Žinoma, centras taip pat teikia kitas įvairias turizmo ir verslo informacijos paslaugas, vykdo įvairius projektus. Priekyje dešinėje beje kaip tik matome išlikusi Rietavo dvaro, sodybos, alaus daryklos, skalbyklos, vandentiekio bokšto pastatą. Reikia taip pat pasakyti, kad architektūrinė, istorinė, urbanistinė, kraštovaizdinę vertę turintis dvaro sodybos kompleksas į Lietuvos nekilnojamųjų kultūros vertybių registrą įrašytas 2003 metais. Jam priklauso parkas, oficina, poros fragmentai, baltieji ir raudonieji vartai, arklydė, muzikos mokykla, muzikantų bendrabutis, alaus darykla, skalbykla, koplyčia mauzoliejus ir kai kurie kiti pastatai. Miestelyje taip pat yra Plungės technologijų ir verslo mokyklos Rietavo filialas, įkurtas 2016 metais. Filialėje mokosi asmenys iš Rietavo ir aplinkinių rajonų. Filiale mokiniams turintiems vidurinį išsilavinimą siūlomos pirminio ir tęstinio profesinio mokymo programos iš socialinių, technologinių ir žemės ūkio mokslų sričių. Filialėje taip pat veikia tęstinio profesinio mokymo skyrius, čia vykdomas suaugusiųjų tęstinis profesinis mokymas. Rietave taip pat veikia viena stambesnių verslo įmonių regione, būtent uždara akcinė bendrovė Plungės Lagūna, atlieka bendruosius ir specialiuosius statybos darbus, kelių bei gatvių tiesimo darbus, užsiima buitinių nuotekų valymo įrenginių statybą ir montavimu, vykdo šilumos tinklų rekonstrukcijas ir statybos darbus, žinoma, tvarko viešąsias erdves, kultūros ir istorijos paveldo objektus, ir užsiima įvairiais kitais ūkio darbais. Dar šiek tiek istorijos momentų, būtent 17 amžiaus pradžioje, galbūt prie bažnyčios buvo įsteigta Šventosios Marijos brolija. 1600 metais Rietavas jau vadinamas miestu. 1613–43 metais Rietavą valdė Aleksandras Masalskis, 1644–55 metais Jonušas Radvila. Nuo 1661 metų Rietavo seniūnija atiteko Sapiegoms. 17 amžiaus antroje pusėje ir pačioje 18 amžiaus pradžioje Rietave apsigyveno žydų ir netrukus čia jau buvo gana svarbi žydų bendruomenė, rinkdavosi visos Žemaitijos žydų seimai. 1765 metais Žemaitijoje surašant žydus Rietave jų buvo 160 arba 25 šeimos. Po trečiojo Lietuvos ir Lenkijos padalijimo Rietavo šeimininkais tapo Zubovai. Pagal 1802 metų caro įsaką Rietavas buvo atiduotas iki gyvos galvos Mykolui Kleopui Oginskiui, kuris sulygino valstiečių baudžiauninkų ir miestelėnų teises.
Na, o 20-ojo amžiaus ketvirtajame dešimtmetyje Rietavas buvo kompaktiškas, savitas miestelis, kurio centras užstatytas daugiausia dviaukščiais mediniais namais, o 14 mūrinių pastatų išsidėstė aplink aikštę ir į šiaurę nuo jos, iki tvenkinio, skyrusio miestelį nuo dvaro sodybos. 1963 metais buvęs Rietavo rajonas prijungtas prie Plungės rajono. Tik 2000 metais buvo atkurta savivalda. Rietavas neabejotinai įdomus ir savitas Žemaitijos miestas. Kaip sakoma, Rietave ir Italija, ir pasaulio kraštas. Didžiausias kunigaikščių Oginskių šeimos nuopelnas, kurie Rietavą iš medinių namų miestelio pavertė itališkos architektūros mūrinių pastatų miestų. Oginskių giminės nuopelnas ir Rietavo bažnyčia, apie kurią jau pasakojame. Prieš daugiau nei šimtmetį ji buvo laikoma gražiausiais maldos namais Žemaičių vyskupijoje, o vietinė ją vadina Baltąja gulbe. Kertinį bažnyčios akmenį beje pašventino vyskupas Motiejus Valančius. Taigi, atvykite į Rietavą ir tikrai nepasigailėsite. Važiuojame toliau ir pakeliui užsukame į nedidelį kaimą, tai Labardžiai. Kaimas Rietavo savivaldybėje, 8 km pietryčius nuo Rietavo, prie kelio kryžkalnis Rietavas Vėžaičiai. Per kaimą teka jūros intakas Aitra ir jos intakas Gervė. Iš pietryčių prieina Labardžių miškas, na ir istorinėse šaltinėse kaimas minimas nuo 1565 metų. Kaimas yra nedidelis, jame gyvena apie 300 gyventojų. Beje, to paties pavadinimo kaimas yra ir Šilalės rajono savivaldybėje. Įvažiuojame į Laukuvą. Laukuva tai nedidelis miestelis Šilalės rajono savivaldybėje, maždaug 16 km į šiaurę nuo Šilalės prie Žemaičių plento. Miestelis yra urbanistikos paminklas. Įdomi miestelio pavadinimo etimologija. Šio krašto tarmių žinovas, JAV lietuvių kalbininkas Petras Jonikas miestelio vardą kildino nuo bendrinio žodžio laukuva, kas reiškia pieva prie ežero arba paežerės pieva. Tačiau šis daiktavardis iš kitų šaltinių nėra žinomas. Kryžiuočių karo aprašymuose vietovė minima kaip Lukovė, Lokovė arba Laukovė. Keletas įdomių faktų. Laukuvoje 1931 metų kovą buvo užfiksuota storiausia sniego danga Lietuvoje, net 94 cm, o 2002 metų rugpjūtį pakartota šalies sausros rekordas – 0 kritulių per mėnesį. Einame apžiūrėti bažnyčios, tai yra Laukuvos Šventojo Kryžiaus atradimo bažnyčia. Kaip matome, bažnyčia yra stačiakampio plano, 2 bokštų, šventoriaus tvora akmenų mūro, na, o šventorijoje pat yra palaidotas šventojo rašto vertėjas į lietuvių kalbą prelatas Antanas Rupšys. Įdomu tai, kad bažnyčioje atlikus polichrominius tyrimus paaiškėjo, kad 20-ojo amžiaus pradžioje jos vidus buvo dekoruotas art deco stiliaus tapyba. Ant bažnyčios sienų ir lubų nutapyti tautinių motyvų ornamentai. Presbiterijos skliaute atskleista nutapyta scena, vaizduojanti valtyje pamokslaujantį Kristų. Sienų sluoksniuose tebėra išlikę 19 amžiuje tapyti konsekracijos kryžiai su vyskupo atributais. Laukuva yra žinoma nuo kovų su kryžiuočiais nuo pat 1253 metų. Šis miestelis yra vienas seniausių Žemaitijoje. Miestelio centrą sudaro žiedas su 5 gatvių sankryža ir aikštė iš 2 nevienodų trikampių. Toks dar
XVII amžiuje susiklostęs gatvių tinklas ir laikomas urbanistikos paminklu. Vienoje aikštės trikampio dalyje stovi 1856 metais statyta romantizmo formų Šventojo kryžiaus atradimo bažnyčia. Einame apžiūrėti paminklo. Tradiciškai čia taip pat yra paminklas Lietuvos laisvės kovų didvyriams, būtent 1918–1928 metai. Išties įdomus nedidelis miestelis su savita struktūra, miestelio savimingos raidos išties raiškus spindulinis planas, kuris susiklostė iki XVII amžiaus vidurio. Na ir svarbiausias akcentas be abejo yra bažnyčia, kuri gerai matoma iš visų pusių. Laukuvos miestelis taip pat tituluojamas viena lietingiausių Lietuvos vietų. Čia nekartą yra fiksuota storiausia sniego danga bei daugiausiai rūkų atvejų, o taip pat žemiausia šalyje daugiametė Liepos mėnesio temperatūra. Todėl būtent miestelio apylinkėse čia buvo pastatytas pirmasis Lietuvoje meteorologinis radiolokatorius. Jo aukštis yra 38 metrai ir šio meteorologinio radiolokatoriaus elektromagnetinėmis bangomis net 250 km spindulių nenutrūkstamai realiame laike gaunama ir skaitmeninių signalų programa apdorojama informacija apie įvairius meteorologinius reiškinius. Atvykstame į dar vieną svarbią vietą, tai Medvėgalis, XIV amžiaus lietuvių pilies, o vėliau Piliakalnio ir greta esančios aukščiausios Žemaitijos kalvos pavadinimas. Medvėgalis įsidėstęs Šilalės rajone apie 8 km į šiaurės vakarus nuo Kaltinėnų ir apie 12 km į pietus nuo Varinių, Karužiškės dvaro laukuose. Tai didžiausias Žemaičių piliakalnis. Įdomi Medvėgalio pavadinimo kilmė. Padavimas sako, kad pilyje buvo apsupti gynėjai ir įsigelbėti galėjo tik 2 narsios mergelės, kurios žinojo kelią per pelkę, vadinamą Kūlgrindą. Na ir kai reikėjo nuspręsti, kas praneš kitoms pilims apie Medvėgalio apsiaustį, merginos pasakė mudvi Galiva, o paskui išėjo ir pakvietė pagalbą. Pagal šiuos žodžius pilį imta vadinti Medvėgaliu. Istoriniuose šaltiniuose medinė Medvėgalio pilis yra minima nuo 1316 metų, kai ją puolė kryžiuočiai. Na ir čia stovėjusią pilį kryžiuočiai sudegino 1329 metų vasario 1 dieną. Na štai, atvykome į Medvėgalį ar Medvėgalio kalno arba Piliakalnio ir Medvėgalio piliakalnį sudaro 2 viršūnės. Šita yra pilies, vadinamas pilies kalnas, žemesnioji kalva, kur galimai stovėjo 14 amžiaus lietuvių pilis, Žemaičių pilis. Na, o kitoje pusėje matome kitą viršūnę, tai yra aukščiausias Žemaitijos kalva, aukščiausias Žemaitijos taškas. Na ir iš tikrųjų puiku, nepaisant to, kad diena nėra labai graži, yra apsiniaukę, visą dieną lengvas rūkas, tačiau mes įveikėme nedidelį maršrutą ir atvykome ant Medvėgalio. Ir iš esmės šios dienos kelionę čia ir baigėme. Nuo čia vyksime vėl iki Varnių, dar pravažiuosime pro Varnius ir nuo Varnių jau grįšime atgal į Šiaulius. Apžiūrėjome Rietavą, apžiūrėjome Tverus, Laukuvą, na ir iš tikrųjų
daug įspūdžių, daug įdomių vietovių ir žinoma, dar nemažai įdomių objektų neapžiūrėjome tiesiog dėl laiko stokos, bet tikimės, kad kitą kartą tą bus galima padaryti. Na va, ir tikrai, kas nėra buvę, linkime ir tikrai siūlome atvažiuoti, atvykti į šitą istorinę vietą, Žemaitijos vietą, būtent Medvėgalio piliakalnį. Taigi Medvėgalis tikrai iškiliausias Žemaitijos kalnas, anot Česlovo Kudabos tarsi šio krašto kalvų karalius. Kalvos aukštis 234 metrai, kaip sakėme, aukščiausia Žemaitijoje. Taip pat Medvėgalis centrinė, žymiausia tvirtovė, kažkada gynusi Žemaitiją nuo kryžiuočių antpuolių. Šios dienos kelionę baigėme, vykstame atgal į Šiaulius, dar kartą pravažiuosime pro Užventį ir pasuksime Šiaulių link. Žinoma, istorija tai praeities tyrinėjimas, tai tam tikra kolektyvinė atmintis, pasakojimas apie tai, kas mes esame ir iš kur esame kilę. Todėl istorijos žinios padeda mums suprasti dabartį. Natūralu, kad turime žinoti savo šalies istoriją. Taip geriau suprasime save ir mus supantį pasaulį. Be to, nesvarbu, ką veikiame ar kur gyvename. Gerai išmanyti savo šalies istoriją tiesiog būtina. Tai ne tik tautų, lyderių ir laisvės kovų metraščiai, tai ženkliai daugiau. Pažinkime savo kraštą visame pilnume. Neabejojame, kad keliauti ir tyrinėti savo gimtąjį kraštą išties yra gražu ir verta. Iki kitų puikių kelionių.